Na visų pirma, norėčiau pasidžiaugti, kad ir sunkia, bet pergalė. Aišku, dar mes toli lygi to, ką norėtume žaisti. Ypač mane neramina gynyba ir ypač pikenrolo gynyba. Bet aišku, reikia dirbti, per vieną dieną to dalykų neišmoksi, bet šiandien mes tikrai labai prastai gynėmės, trūko, aš manyčiau, tokio susikoncentravimo, būtent pikenrolo gynybai, praleidom daug taškų. Aišku, džiugu, kad vėl sugebėjom parodyti charakterį ir sunkių momentų pralošinėdami 8 taškais sugebėjom grįžti į varžybas ir jas laimėti. Tas džiugina, bet manau, kad potencialas daug didesnis ir mes turėtume žaisti nuo pradžios iki galo, neprisidarę savo tokių bėdų, kokių prisidarėm šešias rungtynės. Neblogas rungtynės sužaidė Varnas, gal jis tampa jau komandos lyderis? Na, aš minėjau, šitą žaidėjas yra su labai aukštu krepšininko IQ. Jis supranta, ką jis daro, jis žino konkrečiai, ką daro, jis užtikrintas savyje. Perėtas rungtynės buvo truputėlį pavargęs, šias rungtynės sužaidė labai gerai. Konkretus komandos lyderis sunkiais momentais. Aišku, šiandieną mes daugiau žaidėm, skiriam daugiau derinių jam, bet aišku, jisai pateisina mūsų lūkesčius. Šiaip kas džiugina šiandieną, kad padarėm tik 10 klaidų, jau ne įprasta 17-20. Na, vėl kas nedžiugina, pralošėm kovą po krepšiais, vėl, sakykime, gal nedavėm daug pasiimto mūsų krepšių, bet patys nepasiimėm polime per daug savo, taip kad yra kur padirbėti. Na ką, kas belieka, tik dirbti, nieko daugiau čia neprigalvosi. Lapeta dar gaus galimybių reguliariam sezonui? Na, visi gaus galimybių, aš pagal galimybės šiuo metu man nelabai yra svarbu, kas kiek žaidė, mes žaidžiam, kad laimėtume. Mes matom, daug yra komandų, kuriuose žaidėjai vienas rungtynės įmeta 20 taškų, kitas rungtynės nepakyla net nuo suolo, nes treneris naudoja tuos žaidėjus, kurie reikalingi šiai dienai. Šiuo metu mes žaidžiam ir su Gordonu, ir su Artūru Gudaičiu, mes žaidžiam 5 numeriais. Ir 3-5 yra, nu kaip ir sakyti, nėra paprasčiausia laiko, kad jisai žaistų, bet jisai treniruojasi, jisai su mumi labai daug padeda treniruotis, jisai aukštas. Ir aišku, progai pasitaikus, aišku, žaisim, mes visi žaisim. Šiandien ilgai žaidė ir Braunas, gal jis susižeidęs? Taip, jisai vėl, jisai per pirmą rungtynę su Utenoje atvažiavęs, nikstelėjo koją, buvo ištinus, visą savaitę nesportavo, perėtą savaitę sportavo ir vėlgi tą patį koją užlipo, užšoko žaidėjų ant kojos, išsisuko, taip pat ištino, nežinau, galvoju, kad iki kitų rungtynių mes jį atgaivinsim su Chimkais, trečiandį kraisai draugiškų jau nežaisime, mums reikalingas vėliau, bet kažkaip nelabai sekasi su šito žaidėjų, labai geras, aktyvus, mums reikalingas žaidėjas, bet 3 rungtynės, 2 traumos.